1935 metų rugsėjo 21-ąją Amerikos lietuvis Feliksas Vaitkus įvykdė antrąjį transatlantinį skrydį lėktuvu Lituanika 2. Jis buvo šeštasis lakūnas, vienas perskridęs Atlanto vandenyną per 22 valandas 30 minučių ir sukoręs 5100 km. Did you heard about the Felix Vaitkus? The pilot, of course we did, yeah. So there's a great exhibition in the credit union of his photographs of the flight and all the information about him. Yeah. He crashed his plane in Ballinrobe. Mm-hmm. Yes. And we have a festival here in Ballinrobe every year about in September around the time he landed in Ballinrobe. When he landed here so many years ago. And proud to put up a monument to him at the moment, and yeah, keep the contact going with Lithuania. It would be very good. Have you ever heard of Felix Vaitkus? Indeed, I have, and I heard about his impromptu visit to Ballinrobe in 1935 when he landed in his airplane. Do I know anything about him? Yeah. Oh, I do. I know that he flew the Atlantic and landed his aircraft at Knocklass. I'm from Dublin myself, but I came here nearly over 40 years ago, and I met a lot of people who actually witnessed the event and were able to point out the site to me. But there wasn't much talk about it. It was just the people who, on their way home from Mass that Sunday, who saw the plane come down. Ką esate girdėję apie Feliksą Vaitkų? Apie Vaitkų režisierių žinau. Feliksą Vaitkų nežinau. O Feliksas Vaitkus? Ne. Nežinau, kodėl negirdėjau. Nemokau mokyklos tikriausiai, nežinau. Tikrai ne. Mokykloj nesimokė? Ne, nes nepasakojo niekas. Girdėjęs, bet kas jis nepasakysiu dabar? Esu nelabai daug, bet esu girdėjusi, kad jisai perskrido Atlantą. Iš Amerikos ir berods nusileido Airijoje. Ant plokščio kapo akmens Kioler kapinėse Jungtinėse Amerikos valstijose parašyta. Pulkininkas leitenantas Feliksas Vaitkus. Jungtinių Amerikos valstijų oro pajėgos. Šeštasis transatlantinis solo skridimas vienmotoriu. Po Lituanikos pirmosios lakūnų Stepono Dariaus ir Stasio Girėno patirtos tragedijos 33-aisiais netruko kilti idėja apie antrąjį transatlantinį skrydį. Mintis įvykdyti didvyrių testamentą ir be nusileidimo nuskristi iš Niujorko į Kauną šovė Lietuvos karo aviatoriams. Lietuvos karo lakūnas Povilas Nakrošis, viešėdamas pas gimines Amerikoje, pasisiūlė tokį skrydį vykdyti. Tačiau paaiškėjo, kad lakūnui iš Lietuvos toks dalykas neįmanomas dėl vietos sąlygų neišmanimo ir Amerikos lietuvių nenoro remti lakūną atvykusi iš Lietuvos. Tačiau idėja ruoštis antrajam transatlantiniam skrydžiui prigijo. Buvo sudarytas antrojo transatlantinio skrydžio komitetas ALTAS, bei jo valdyba iš skirtingų politinių pažiūrų ir visuomenės veikėjų. Pagrindiniu rėmėju tapo naujienų dienraštis Čikagoje. Pradėta rinkti aukas naujajam žygiui parengti. O pagrindiniu kandidatu žygį vykdyti pasirenkamas lietuvių kilmės lakūnas Juozas Janušauskas arba Džozefas Džeimsas. Buvęs karo lakūnas, vėliau perėjęs į civilinę aviaciją. Lėšoms telkti visose lietuvių gausiai gyvenamose vietose imamos organizuoti aviacijos dienos, mitingai, susitikimai ir koncertai. Juose dalyvauti kviečiamas ir Juozas Janušauskas. Aukos ALTAS išda pasiekė iš Pietų Amerikos, Kubos, Kanados, Haičio ir net Lietuvos. Už surinktas lėšas nuperkamas lėktuvas Lockheed Vega, tinkamas vykdyti skrydį į Lietuvą. Nors ir naudotas, Vega buvo daug pranašesnis orlaivis už Dariaus ir Girėno Belanką. Tos pat paskirties lėktuvėliai skirti vežioti nedidelį skaičių žmonių paštą po begalinės Amerikos valstijų platybės. Nedaug skiriasi jų sukūrimo metai, gal porą metų tik skiria pirmą skrydį pirmosios Lituanikos, tai yra Belankos ir Lockheed Vega 5B, bet
konstrukcijos koncepcija visai kita. Vaitkaus Lituanika jau buvo gerokai modernesnės kevalinės konstrukcijos save laikančiais sparnais, kada lėktuve nėra minkštų dangos elementų, nėra spyrių laikančių sparnus, o tai leidžia siekti gerokai didesnių perskridimo greičių. Varikliai taip pat skyrėsi savo gale, jei Dariaus ir Girėno Lituanikoj buvo naudojamas 380 arklio galių variklis, tai Vaitkaus lėktuve tų arklių buvo visų šimtų, o gal net ir kiek daugiau. Kreiserinis ar kelionės greitis taip pat skyrėsi beveik 100 km. Tai savo ruoštu trumpino kelionės laiką. Jeigu Dariui ir Girėnui Atlantą įveikti reikėjo gal 30 valandų, tai Vaitkui pakako 20. Jei Darius ir Girėnas turėjo lėktuvą valdyti dviese, pakaitom besiorientuodami, kad nepaklystų, tai Vaitkus turėdamas modernesnę navigacinę įrangą galėjo tuos abu darbus atlikti vienas. 1934 metų balandžio 22-ąją Ford Lansingo oro uoste naujasis lėktuvas pakrikštytas Lituanikos antrosios vardu. Tarp visų iškilmėse dalyvavusių svečių buvo ir leitenantas Feliksas Vaitkus. Pagal pasirašytą sutartį su Altas, Juozas Janušauskas turėjo dalyvauti visuose pasirengimo žygių renginiuose ir vakarėliuose. Už tai jam buvo mokama alga – $100 per mėnesį. O skrydį į Kauną įvykdžius, Lituanika antroji turėjo tapti Janušausko nuosavybė. Skrydis buvo numatytas 34 metais. Tačiau pilotas vienašališkai pareikalavo pratęsti atlyginimo terminą, o jei skrydis dėl kokių nors priežasčių neįvyktų, kaip kompensacija išmokėti jam pusę lėktuvo su visa įranga vertės. Be to, Janušauskas pageidavo, kad viešumoje būtų naudojama tik angliškai jo pavardės versija – Joseph James. Mat lietuviškoje sudaranti nepatogumų bendraujant su lakūnais amerikiečiais. Altas šios reikalavimus atmetė ir ėmė dairytis kito piloto. Skrydį iš Amerikos į Kauną be sustojimo pasiūlyta atlikti Amerikos karo aviacijos leitenantui Feliksui Vaitkui. Šis 11 metų jaunesnis pilotas didesnių reikalavimų nekėlė ir vos perėmęs Lituanikos antrosios raktelius ėmėsi energingai vykdyti pareigas. Dalyvavo lėšų rinkimo vajose bei aviacijos šventėse, nes skrydžiui vis dar trūko lėšų. Na, pirmiausia, tai jis buvo nepaprastai drąsus žmogus. Būdamas 27-8 metų skristi per Atlantą, tai ne kiekvienas ryšis. Tuo labiau, kada jisai buvo antrasis pilotas, nes pirmasis, kaip jūs žinot, atsisakė Juozas Janušauskas. Todėl tai nepaprastos drąsos. Be to, jis buvo žemaitis. Tėvai žemaičiai, jis buvo labai atkaklus, susispyręs ir labai gabus. Jisai siekė mokslo ir baigė ir vieną karo aviacijos mokyklą, ir antrąją metį universitetą, kad norėjo tapti lakūnu. Po to buvo papuolęs į 94-ąją elitinę gabiausiųjų mokyklą, aukštąją karo aviacijos mokyklą, kurioje mokėsi gabiausiai ir tik tai 30% ją baigdavo. Taip, kad jis buvo nepaprastai gabus žmogus. Felikso Vaitkaus tėvai į Ameriką atvyko 1924-aisiais iš Rygos, kur Felikso tėvas Antanas dirbo geležinkelio mašinistu. Abu tėvai buvo žemaičiai. Mama Marija Stankevičiūtė iš Žagarės, o tėtis Antanas iš Lukošaičių kaimo netoli Gruždžių. Feliksas turėjo sesutę Antaniną bei brolius Adolfą ir Vincą. Baigęs vidurinę Parkerio mokyklą Bridgeporte, Feliksas 2 metus studijavo filosofiją bei verslo administravimą Čikagos universitete. Bet jo nebaigęs stojo savanoriu į Amerikos kariuomenę. O vėliau jo aistra tapo aviacija. 1930 metais, gavęs leitenanto laipsnį, Feliksas buvo paskirtas greitųjų naikintuvo eskadrilės vadu. Dar po metų jam buvo suteiktas karo lakūno vardas. Kadangi Feliksas turėjo ir aviacijos mechaniko licenciją, tai paleistas į atsargą kartu su lėktuvų konstruktoriumi inžinieriumi Antonu Brocu Kiolerija Viskonsino valstijoje įsteigė skraidimo mokyklą, kurioje dirbo instruktoriumi. Beje, Feliksas Vaitkus netruko įsižiūrėti šefo dukterį Martą,
kurią 1934-aisiais ir vedė. Lituanikai antrajai buvo būtini rimti techniniai patobulinimai. Vien naujieji pakeitimai turėjo atsieiti 10 tūkstančių dolerių. Ir jie buvo surinkti. Iš tų vargšų lietuvių paprastų žmogelių kišenių krizės sąlygom, kada ten buvo baisi krizė, kada darbo nebuvo, kada žudėsi žmonės. Tai va, tokiom sąlygom Amerikos lietuviai tą padarė. Tai čia yra nuostabus dalykas. Čia nežinau, kada mes vėl pakartosim tokį žygį, kaip Amerikos lietuviai padarė. Kiolero aviacijos dirbtuvėse Lituanika antrąją imta ruošti transatlantiniam skrydžiui. Buvo užsakytas ir pakeistas modernesnių variklis, įstatytas naujas propeleris, lengvinantis pakrauto lėktuvo pakilimą. Ypač pažangi naujovė – radio kompaso įrengimas. Buvo uždengtos langų angos, išimtos keleivių sėdynės, o jų vietoje įmontuotas 1741 litrą talpinantis benzino bakas. Atlikta daug kitų techninių patobulinimų. Lėktuvo paruošiamieji darbai užtruko nenumatytai ilgai. Orai Europoje ėmė biurti ir Altas kreipėsi į aukotojus bei rėmėjus, ragindamas skrydį atidėti kitiems metams. Ir nors Amerikos lietuviai labai nekantravo skrydį vykdyti, o kai kuriuose kolonijose jau buvo surengti atsisveikinimo su Feliksu Vaitkumi renginiai, žygį numatyta nukelti 35 metams ir nerizikuoti piloto gyvybę bei už aukotojų lėšas įsigyta Lituanika antraja. Pats Feliksas Vaitkus taip ramino visuomenę. Su tomis įtaisomis, kurios yra Lituanikoje antrojoje, aš esu tikras, kad galėsiu padaryti antrą transatlantinį skridimą didžiausių įvykių pasaulio aviacijoje. Lėktuvas yra ruošiamas pagal tam tikrą planą, kurio dar nėra vykdęs nei vienas transatlantinis lakūnas. Mano ambicija yra įrodyti jo teisingumą sėkmingu skridimu. Belaukiant kitos vasaros, galutinai pasirengta žygiui. Ne tik sutvarkytas ir patobulintas lėktuvas, bet išlaikytos ir visos būtinos licencijos, parengtas skrydžio maršrutas, orientuojantis pagal radio stotis. Nors trumpiausias kelias iš Niujorko į Kauną buvo didžiojo rato linija, tačiau Feliksas Vaitkus jie kiek pakoregavo, atsižvelgdamas į meteorologinės ypatybės, audrų zonas ir radio stočių įsidėstymą. Taigi, buvo numatyta, kad Lituanika antroji pakilusi iš Floyd Benneto oro uosto turėtų skristi iš ilgai Jungtinių Amerikos valstijų rytinių pakrančių per Newfoundlandą, Atlanto vandenyną, Airiją, Angliją, Daniją ir Baltijos jūrą, o netoli Klaipėdos įskristi į Lietuvą. 1935 metų gegužės 24 dieną Feliksas Vaitkus su Lituanika antraja nusileidžia Niujorko Floyd Benneto oro uoste. Apsistoja The Half Moon viešbutyje, kaip beje ir Darius su Girėnu. Ir ima laukti palankaus skrydžiui oro. Kartu su juo žmona Marta ir uošvis. Deja, 1935 vasaros orai buvo itin nepalankų skrydžiui. Ir nors Feliksas Vaitkus išliko ramus, bet laukimas jį vargino. Vaitkus greičiausia, kad buvo jisai lemties žmogus. Vis tik tai tie kažkurie tai ženklai nulėmė jo likimą. Tai toks labai gražus dalykas, kaip vieno svorio bandymo metu, jam nusileidus ant lėktuvo uodegos ratelio, buvo pakibęs keturlapis dobilas. Na ir ten kolegos, kas aplink buvo, pamatė tą dobilą ir sakė, kur tu skrisi, leisisi to Airijoje. Taip ir buvo, nes keturlapis dobilas Airijos simbolis. Ir dar vieną kartą tas pats įvyko būtent prie skrydį, svečiuojantis pas draugus. Vaitkienė priejo prie arklio ir iš delno padavė cukraus gabalėlį. Ir ką jūs mano, arklys paėmė cukrų, delniai paliko keturlapį dobilą. Ir Vaitkienė visą laiką buvo ramiai ir tikėjo. Tai laimės simbolis ir tikrai jisai išliks gyvas. Rudenėjo. Skrydis vis artėjo. Angare nuolat budėjo žurnalistai ir fotografai kėlė pilotui įtampą. Tačiau oro sąlygos vis buvo netinkamos. Ir 1935 metų rugsėjo 21 dieną Feliksas Vaitkus 6 valandos 45 minutės vietos laikų pakyla iš New York Floyd Benneto aerodromo. Iš to pačio aerodromo, kur pakilo ir Darius ir Girėnas. Tačiau, neprabėgus ne keletai valandų nuo pradžios skrydžio, meteorologinės stoties viršininkas Kimball sužino, kad oro sąlygos iš Atlanto pasikeitė, labai pablogėjo. Jis nusprendė, kad reikia Vaitkų gražinti. Bandė susisiekti per raciją, tačiau jam nepavyko. Kodėl? Ogi Feliksas Vaitkus radio bangas jau buvo nukreipęs į Airiją, Altonis stotį ir skrido. Tūkstantis
Ši melodija, alavinių kareivėlių paradas, buvo sutarta ženklas, kurį išgirdęs Feliksas Vaitkus suprato, kad skrenda teisinga kryptimi link Airijos. Lietuvos žinių agentūra Elta paskelbė seniai lauktą žinę, kad sunkiai pakrautų lėktuvu Feliksas Vaitkus pakilo iš Niujorko. Lietuvos gyventojai buvo kviečiami pasitikti didvyrio Kauno aerodrome sekmadienį rugsėjo 22-ąją. Deja, istorija pasisuko kiek kitaip. Feliksas Vaitkus taip paprašė sunkiausią skrydžio etapą. Beveik visą kelią reikėjo skristi aklai, naudojant kompasą bei prietaisus. Tačiau orams ėmus biurti naktį, lėktuvas taip aplėdėjo, kad ėmė smukti 2000 pėdų per minutę greičiu žemyn. Prie tos nelemtos priežasties dar prisidėjo ir karbiuratorius aplėdėjimas. Laimė, žemesniame aukštyje oras buvo šiltesnis, nuo sparnų nutirpo ledai, o panaudojus pilną šildymą, ištirpo karbiuratoriaus aplėdėjimas. Tačiau vos tik pamėginus pakilti aukščiau, Lituanika antroji ir vėl aplėdėdavo. Kai Feliksas Vaitkus skraido virš Atlanto, jis turėjo pasiėmęs kavos termosą. Ta kavos termosą pasikabino kabinos palubėje. Vienu metu lėktuvas stipriai supurtė. Termosas susipalaidavo ir pradėjo kristi. Gerai, kad Feliksas Vaitkus sugavo žaibiškai, nes jeigu būtų nesugavęs termoso, būtų sudaužytas radio kompasas, o tada skrydis galėjo baigtis tragiškai. Audrose virš vandenyno, bekaitaliojant aukštį, kuro buvo sunaudota daugiau nei numatyta. Kuro būtų užtekę iki Berlyno, bet ne iki Lietuvos. Vokietijoje siautė audros. Airija ir Anglija buvo paskendusios rūkuose. Žemė matėsi tik siaurame pajūrio ruože šalia Balinrobo Airijoje, Mėjo grafystėje. Suradęs tinkamo didumo pievą, pirmiausia nubaidžiau nuo jos gyvulius. Tūkdamas poros pėdų atstume praskridau šieno kupetą ir vieną iš tų akmeninių airiškų tvorų, kai vėjo gūsis vienas sparną pakėlė, o kitas užkliudė žemę. Lėktuvas staiga pasisuko, sužalodamas važiuoklę, dešinį sparną, priekinę liemens dalį ir propelerį. Balinrobe buvo nemažai šio įvykio liudininkų, mat gyventojai kaip tik ruošėsi į mišęs. Lieutenant Felix Vaitkus examines the damage to his plane after literally hitting Ireland on his attempted flight from New York to Kovno, Lithuania. He flew blind through fog and storm for 22.5 hours, scarcely seeing the Atlantic Ocean all the way. Then down in a field at Balinrobe, County Mayo, and a bad landing. Despite the extensive damage to his machine, the American-born Lithuanian pilot got out of his forced landing without a scratch. Unlucky to crash, but lucky to be alive. Although he failed in his attempt to reach Lithuania non-stop, he is only the fifth airman to fly solo across the Atlantic in a single-engine plane. When he first surveyed the damage, he thought the Lithuanica II was wrecked beyond repair, but later it appeared that it could be transported to Dublin and made good for £400. Meanwhile, Lieutenant Vaitkus can enjoy the hospitality of the Irish people after his daring and partially successful venture. Vieną gyvą liudininką pavyko pakalbinti ir mums. Beje, čia saugomos ir Lituanikos antrosios nuolaužos su Felikso Vaitkaus parašais. Oh yes, 1945, Felix Vaitkus landed in Balinrobe. And he walked straight from the plane, no energy. He was lucky, a brave man, to travel all that distance on his own. Felikso Vaitkaus turimas žemėlapis nerodė, o pats pilotas nepastebėjo, kad Balinrobe būta nedidelio aerodromo. Jei ši aplinkybė būtų žinoma, galbūt būtų išvengta Lituanikos antrosios apgadinimo. We're sitting on the spot, practically where he plane finished up after it touched down. Behind me, you might see it is a tree which he's believed to have clipped. It's an old yew tree and it grows for hundreds of years. And the locals say he clipped a tree with one of the wings, which caused the plane to go sideways or wing down, which hit the ground. This caused the whole plane to turn around, slide backwards, and come to a halt. Now, the pilot himself says it was a gust of wind that caused the plane to dip. Pasak pono Murphy, vietos ūkininkas vaišingai sutiko lakūną ir detaliai perpasakojo tos dienos įvykius. He made his way to the plane to see what had happened. Naturally, he saw the plane and he went over and he met the pilot and saw that he was all right. Asked him back to the house for give him a bit of food and treat him well. Sure, he looked after him. His wife cooked him a breakfast, sausages and rashers or something. Man, yes. And after that, then he was anxious to get to information back to the States
and maybe on to Lithuania, that he was all, that he had landed and was all right. Sure, he borrowed the local farmer's bicycle, and he cycled in the mile and a half into town, into Ballinrobe, and went to the local guards barracks, where he made a phone call to Dublin, to the US embassy, and asked them to get information back to America and on to Lithuania. Rugsėjo 22-ąją, 16:30, Kauną pasiekė tokia telegrama. Gailiuosi šiandien sugadinti tamstų ūpą, bet turėjau priverstinai nutūpti Balinrobe, Airijoje, ir apgadinau Lituaniką antrąją. Aš buvau tiek laimingas, kad nebuvau sužalotas. Linkėjimų Feliksas Vaitkus. 1935 metais buvo įvykdytas tik vienas skrydis, tai yra Felikso Vaitkus skrydis. Feliksas Vaitkus per 22:30 sėkmingai įveikė Atlantą ir nuskrido 5100 km. Tai ketvirtasis rezultatas pasaulyje pagal nuskristą nuotolį nenutupint. Ir šeštasis rezultatas kaip vieno lakūno įveikusiam Atlantą. Vaitkus ir Darius, tai jeigu mes tyrinėsim, tai rasim turbūt skirtingas nuostatas. Vaitkus norėjo būti profesionaliu, geru lakūnu. Reiškia, o Darius tai ne to norėjo. Darius buvo jau toks, kaip sakytume, valstybės veikėjas jisai buvo, jis valstybę kūrė Lietuvos ir tas skridimas buvo ne jo profesionalumui kelti, o buvo tam tikrą efektą pasiekti pasaulyje ir Lietuvoje. Apgadinta Lituanika antrąją buvo nutarta išardyti ir taip transportuoti į Klaipėdos uostą. Feliksas Vaitkus, trumpai paviešėjęs ir pailsėjęs Londone, spalio 1-ąją įskrido į Berliną. Į Lietuvą pilotas kelionę tęsė traukiniu. Visoje šalyje jo laukė priėmimai ir sutikimai, prasidėję dar Pagėgių geležinkelio stotyje. Iš Klaipėdos į Kauną Atlanto nugalėtojas buvo atskraidintas Anbo 4 lėktuvu. Kai horizonte pasirodė karo lėktuvų lydimas Anbo, Kauno aerodrome laukusi minė džiaugsmingai suošė. Sutiktuvės buvo tokios emocingos ir audringos, kad tik per plauką išvengta aukų. Minė prasiveržė prie dar tebejudančio lėktuvo, o kalbėtojų į tribūną susirinko tiek, kad pastaroji įlūžo. Laimei niekas nesusižeidė. Transatlantiniam didvyriui buvo rengiami aukščiausio lygio priėmimai. Prie vyro spalio 5-ąją prisijungė ir laivu atplaukusi žmona Marta. Kaune valstybės teatre buvo surengtas iškilmingas posėdis, kuriame prezidento dekretu Feliksas Vaitkus buvo apdovanotas Vytauto didžiojo 3-ojo laipsnio ordinu. Gausybėje susitikimų su visuomene buvo įteikta galybė dovanų ir pagarbo ženklų. Jam patiko Lietuvoj. Jam patiko, nes jis pasakė po šitų gražių priėmimų, pasakė tokius žodžius, kur aš bebūčiau, ar čia Lietuvoje, ar svetur, aš visada dirbsiu Lietuvai. Be to jisai dar pasakė tokius žodžius iš savo kalbų viešnagės Lietuvoje metu, kad aš Lietuvą įsivaizdavau prastesnę, būdamas Amerikoje, nei kad tą, ką radau čia. Daugybėje miestų ir miestelių buvo organizuoti iškilmingi sutikimai. Feliksas ir Marta Vaitkai, norėdami geriau pažinti Lietuvą, leidosi į kelionę po kraštą. Bet pirmiausia, Feliksas Vaitkus panoro apsilankyti savo tėvų gimtinėje. Kaip atvažiavo į Lukošačius, jis turėjo sužinoti, kur jo tėvelio gimtinė. Kur šiandien suvažiavo, Gruzdžiai suvažiavo, Šiauliai suvažiavo. Pirmiausiai norėjo sužinoti, kur jo tėvai gyvena, kokiu vietu. Jam labai buvo įdomu kalbėti su tėte. Jis tiek klausinėjo, to tėtas mano labai malonus, labai nuoširdus, be puikybės. Jis pats lietuviškai kalbų, žmona nesupranta. Tai jis parsaka visas tas kalbas savo žmonai angliškai. Apie visą giminę Vaitkų. Kaip jie atsiskyrė, 4 broliai buvo, 3 paliko čia Lietuvoje, o tas vienas jo tėvelis įskrido į Ameriką, įskrido tam. Grįžęs į Kauną, Atlanto nugalėtojas buvo pagerbtas skautų svastikos ordinu, pozavo žymiausiems meno meistrams Kauno meno mokykloje. Feliksas Vaitkus gavo pasiūlymą likti Lietuvos karo aviacijoje, suteikiant majoro laipsnį pulkininko pareigose, bet šio pasiūlymo atsisakė pasirinkdamas Jungtinės Amerikos valstijas. Skirtingai nei pilotas, Lituanika antroji liko Lietuvoje. Pagal sutartį, lėktuvas po atlikto skrydžio tapo Felikso Vaitkaus nuosavybė. Bet karo aviatoriams kilo sumanimas orlaivį išpirkti. Taip ir buvo padaryta.
Lėktuvas išpirktas valstybės lėšomis, suremontuotas, vėl sudėti langai ir keleivių sėdynės. Lituanika antroji buvo naudojama moksliniams tyrinėjimams. Sovietams okupavus Lietuvą 1940-aisiais, Lituanika Šilėnų poligone buvo subombarduota kaip taikinys. Feliksas Vaitkus iš Lietuvos išvyko 1935 lapkričio 7 ir niekada daugiau jo nebesugrįžo. 1939-aisiais Vaitkams gimė sūnus Pilypas. Grįžęs į Jungtinės Amerikos valstijas, Feliksas Vaitkus toliau gilino aviacijos žinias. Viskonsino universitete gavo aerodinaminės inžinerijos magistro laipsnį. Antrojo pasaulinio karo metu Feliksas Vaitkus buvo oro pajėgų inžinierinių ryšių tarnybos vadu Aircraft kompanijoje Sietle. Vėliau tapo skraidančių tvirtovių bandytojų. Nepaisydamas fakto, kad daug lakūnų bandytojų žuvo, Feliksas Vaitkus išbandė 1000 B-17 skraidančių tvirtovių ir 100 B-29 supertvirtovių. Prasidėjus Korėjos karui 1951-aisiais, Feliksas Vaitkus vėl pašaukiamas į karo tarnybą. Paskutinės jo užimtos pareigos – Jungtinių Amerikos valstijų oro pajėgų Europoje aprūpinimo viršininkas. Lincei aviacijos bazėje vakarų Vokietijoje jis ir mirė 1956-aisiais Liepos 25-ąją, prasidėjus širdies priepuoliui. Feliksui Vaitkui tebuvo 49-eri. Rugsėjo 24-oji. Balinrobas, Airija. Minimos 75-osios Lituanikos antrosios skrydžio metinės. Felikso Vaitkaus pavardė – geriausiai žinoma lietuviška pavardė Airijoje. Jo žygis įėjo į vietos istoriją ir įtrauktas į vaikų mokyklų programas.